Na, reikia padrėmoti apie merginę. Turiu tokią vieną dainelę apie merginę. Jinai atsirado gana netikėtai, man plaukiant prieš kokiais 85 metais Nemunu, čia prie merkinės sustojau pažuvaut, Berną, reiškia, atverčiau norėdamas lieką, kokį surasti ir radau seno, šovinio tūtą seną. Ir kadangi žinojau, kad kažkada buvo užpulta skrybinė, merkinė ir per Kalėdas, 44 ar kuris metais atrodo. Taip pat išėjo tokia daina ant merkinės kalvų. Tai buvo, kaip aš neseniai išleidau tokį 29 dainas apie pokarį. Tai čia šita daina būtent buvo kaip ir pirmoji. Nuo jos prasidėjo visas tas albumėlis. Su gelsvu kašteliu